visa liga pasireiškė 2020 metais. Žiūrėjau, kad pareina iš mokyklos ir eina koliduriumą taip vinguriuodamas. Dalai lankė pas Karolį graikų rumėnų imtynės. Jau paskutinę dieną Karolis sako, žinok, mama, nieko nepajėgė man tokas. Aš pasiskambinu daktarį tą pačią dieną. Sako, atvažiuokit skubiai. Sako, čia ne koordinacija, bet sako, čia bloga liga yra. Ir tą pačią dieną į Kauną išvažiuojam, padaro tyrimus, jo, sako, blogai. Tai tą pačią naktį į operacinę, viskas apsemta vandenim galbūkiai, nieko negalim daryti, sako, reikia tuos vandenis pirmiausia nutraukti su drenom, gulėjau visą savaitę laiko, buvo iš galvų keistus vandenis traukėjau, paskui jau operavo. Tai padarė iš karto tas dvi operacijas, o kur jaugęs į smegenėlės ir į smegenų kamieną. Ten negalėjau operuoti. O paskui davė spindulius. 2 mėnesius išgulėjom klinikose, mes nieko nepadėjau. Dar daugiau atsirado. Tai paskui jau nusprendė, kad reikia chemiją duoti. Tai dabar va, nu, kokia 1,5 metų, kaip chemiją leidžia. Sakė, 2 milimetrais pamažėja. Jau tas telefonas, tai senas, kai nupirktas. Susimušytą seną, kitą, kur turėjau. Tai paskui jau skambina, jau reikia telefonų, tai nupirkom šitą telefoną. Ir dabar jau, kiek čia bus 3 metai panašiai, tas telefonas senas. Atminties mažai. Jau jis tie irgi vargsta su juo beveik. Dabar tai jau bus patenkytas mantukas. Ačiū Dariam, kad nupirkot naują telefoną. Linkiu sveikatos, laimės ir džiaugsmų.